Sveiki, čia Higvita Agro ir šį kartą demonstruojame TMC Cancela kelmų frezas. TMC Cancela kelmų frezas yra skirtos traktoriams nuo 100 iki 500 arklio galių. Freza yra parenkama prie traktoriaus, atsižvelgiant pagal galę ir norimą smulkinamų kelmų diametrą. Viskas priklauso nuo to, koks velenas montuojamas frezai. Jis yra nuo 41 iki 70 cm skersmens. Visose frezose yra naudojama patentuota plaktukų tvirtinimo technologija, kur tvirtinimo kišenės yra apsaugotas paties plaktuko ir dirbant frezą jos nesidėvi. Ant rotoriaus yra naudojami F19 tipo plaktukai, kurie užtikrina puikų medžiagos susmulkinimą ir tai leidžia iš karto naudoti žemės plotą žemės ūkio darbams. Smulkinimo kokybė taip pat užtikrinama dėl mažo atstumo tarp veleno ir vidinės kameros. Vidinėje kameroje taip pat yra sumontuotos 4 eilės priešpylių. Paskutinė eilė yra ant hidrauliškai valdomo galinio dangčio ir operatorius pats gali pasirinkti smulkinamos masės kokybę. Visi frezų modeliai yra varomi diržų pagalba, būtent šiame TFX modelyje. Turime 12 diržų, tai yra po 6 iš kiekvienos pusės, o diržai yra papildomai vėsinami ventiliatoriaus pagalba. Beveik ant visų modelių galima montuoti mechaniškai arba hidrauliškai valdoma galinė prispaudimo rėmelė. Jis yra skirtas medžių arba krūmų nukreipimui pagal traktoriaus judėjimo kryptį. Šioje vietoje yra sumontuota papildoma tepalo vonia, kurioje yra velenas perduodantis galę į diržus. Tai sumažina veleno apkrovą ir dirbimo temperatūrą. Taip pat kiekvienoje frezoje galima montuoti tepalinę sankabą, kuri žymiai sumažina traktoriaus apkrovą dirbant sunkiose sąlygose. Frezas yra gaminamas iš ypač aukštos kokybės medžiagų. Pats frezos kėbulas yra pagamintas iš strengs markės plieno, o dylančioms dalims naudojamas hardox markės plienas. Visos frezos yra komplektuojamos su 4 eilėmis grandinių priekyje, tam, kad apsaugoti traktorių ir jų operatorių. Frezos dizainas atrodo labai gerai, bet tai padaryta ne šiaip sau. Gamintojų naudojama sidestep technologija užtikrina frezos aptakumą, dirbant miškingose vietovėse, kad medžiai neužkliūtų už agregatą. Šio tipo frezos nėra giluminės, todėl nereikėtų apsigauti, kad jos dirbs labai giliai. Tačiau yra ir kita medalio pusė. Galima dirbti greičiu net iki 4 km per valandą, o faktinės kūro sąnaudos 1 hektarui yra nuo 70 litrų. Standartiškai frezos yra komplektuojamos su plačiomis pavažomis, tačiau šiuo atveju turime šiek tiek gilesnio dirbimo pavažas, jos yra siauros ir leidžia frezai savo svoriu šiek tiek giliau įsipjauti į dirbą. Maksimalus gylis, kurį galima pasiekti, tai tikriausiai yra iki velnio arba tiek, kiek leis žemės drėgmė arba tiek, kiek pavažos susmigs į žemę. 4 modeliuose, kurie modelių eilėje yra aukščiau už TFX-ą, juose galima naudoti vieno danties plaktukus, kurie yra atsparus akmenims ir juos suskaldo. Priklausomai nuo modelio, frezos darbinis plotis yra nuo 1,60 m iki 2,5 m. Renkantis frezą, būtinai pabendraukite su mūsų vadybininkais, kurie jums padės pasirinkti teisingą modelį. Įvadinė informacija apie frezas yra mūsų puslapyje higvitaagro.lt, o daug nuotraukų ir vaizdo įrašų rasite mūsų Instagram ir Facebook paskyrose.